Gegužės 15-osios trečiadienio laidoje matysite. Tarptautinė šeimos diena jos Vainiškiai šventė krepšinio aikštelėje. Jaunieji šauliai keliavo 1863 metų sukilėlių takais. Geriausi lengvatlečiai mokosi Atžalyno ir Šėtos gimnazijose. Gegužės 15-oji tarptautinė šeimos diena. Ji švenčiama nuo 1994 metų Generalinės Jungtinių Tautų Asamblėjos sprendimu. Šios dienos tikslas – atkreipti pasaulio bendruomenės dėmesį į daugybę problemų, kurios kyla šeimose. Šeima – tai vienintelis turtas, į kurį verta investuoti. Tai meilė, prisirišimas, užuojauta, šiluma. Sakė, jos Vainiškiai susirinkė į šeimų krepšinio varžybas. Labai svarbi šeima, tai čia yra viso ko pagrindas, čia mano manimu. Darbas darbu, namai namai su šeima, tai čia svarbiausias dalykas. Ar dažnai leidžiat laisvalaikį drauge? Visada. Mes vakarais grįžtam iš darbų, vyras apie 6, aš po 6 truputėlį ir visi vakarai mūsų. Tikrai šeima leidžiame vakarus kartu. Sakykit, šiandieninėse varžybose kas privertė dalyvauti? Nu, mes kiekvieną vakarą grįžtam iš darbo, jeigu yra laisvo laiko, nors kiek ir... Ar tokios šventės reikalingos, kaip galvojate? Labai taip, pažiūrėkit, man atrodo vien todėl, kad kiek žmonių susirinko ir visi vat, kažkaip stengiasi vat, ir šeimos vat, susitinka. Tai vat, miestelėje klausimas, ar dalyvausiu, tai taip, dalyvausim. Ir aš įsivaizduoju, kad čia, žinokit, truputėlį kaip ir užkrečia tokie dalykai. Vat, vieni per kitus, aha, mes dalyvaujam. Tada galbūt ir mes dalyvausim, tiesiog va, prilėkiam, susirinkam, mame, mūsų šeima kausi su jūsų šeima. Šeimos diena, ar smagi diena tau? Labai. Nes, nu, susirenka visa šeima ir, nu, tiesiog smagu, kai galėsim ir su kitom šeimoms truputėlį pakonkuruoti ir šiaip smagiai kartu praleis laiką. Ar sudėtinga buvo prikalbinti tėvelius? Tiesą sakant, pati užregistravau ir net neklausiau. Mama, tai jau dievagos nežaisiu, bet ištemsimės į aikštelę. Svarbiausia, kad smagiai kartu praleisime laiką, ne kad laimėtume. O tėtis? Tėtis sutiko iš karto. Ar smagas tokia šventė? Manyčiau, kad labai smagas, nes ypač yra labai vertinga tai, kad dažnai šeimos va, tokiose šventėse gali susitelkti labiau. Pavyzdžiui, mūsų šeima, tai iš tikrųjų labai naudingas renginys, nes va, mūsų šeima susibursim labiau dėl to, kad ir tėtis ir mama iš tikrųjų labai daug dirba ir va, nu, smagu va, bus, kad kartu galėsim daug. Nuveikti. Kieno iniciatyva šiandien dalyvaujat? Kas buvo tas iniciatas? Matai, kodėl taip nusprendė? Priprašė. O mama labai daug atsikalbinėjo? Labiausiai iš visų. Nežinau, kažkaip nedrasu. Ar daug laiko kartu praleidžiat? Nu, mes galiu pasakyti, kad daug. Nu, tėtis ten, ūkis, darbai, bet šiaip jau kiek stengiasi, tai su mumis dažnai būna. Tikrai. Ką dažniausia veikiat laisvalaik visi kadrukai? Tai truputėlį pasportuojam, išvažiuojam, tai kažkokios ten atrakcijos, gamtoj. Nu, šiaip mes turim ligoniuką, tai mes labai daug ten galim. Tai va, kas jeigu išleidžia. Tai. Pirmą kartą jos Vainiuose buvo švenčiama šeimos diena, bet organizatoriai įsitikinę, ji taps tradicinė. Šiandien mes pirmą kartą Josų miestelėje bandom švęsti, pažymėti tarptautinę šeimos dieną. Šie metai yra, būtent, kaip žinote, yra sveikatos metai ir būtent šiemet šeimai skiriame, būtent, kad jos pabandytų save išbandytų sporto krepšinio aikštelėje. Tikrai manau, kad kiekviena šeima, kurie dalyvaujančios yra 6 šeimos, kurios susiregistravo norinčios dalyvauti, gaus super picas, kur būtent super pisos remiamus, toliau gaus visi skareles ir kiekvieną pirmą, antrą, trečią vietą gaus medalius ir taip pat pirmoje vietą taurę. Ir manau, tos šeimos, jos aktyvios ne vien tik sporte, bet ir kultūroje ir manau, kad uždegs viso miestelio kitas šeimas dalyvauti kitose mūsų įvairiuose ir sportinėse, ir kultūrinėse renginiuose. Pati atvažiavusi dirbti jos vainius, bandau, kad atsirastų kuo daugiau inovatyvesnių renginių. Ir aš sakau, kadangi žmonės nemėgsta tradicinių vietų jau eiti, tai keliamės pa žmonės. Ir vat būtent šis renginys yra tas pirmas žingsnis toksai, kada mes ateinam pa žmonės ir kaip matom rezultate tikrai didelis noras dalyvauti.
Iš tikrųjų atsirado labai didelis aktyvumas ir aš net negalėčiau pasakyti, per pirmas dvi dienas užsiregistravo 6 šeimos. Kaip bebūtų keista, aš net negalėčiau pasakyti, kas tai buvo, ar vaikai, ar tėvai. Šiandien sėdint dar paskutinius dėliojant taškelius tokius, tai sulaukėme dar vaikų, kurie atėjo ir sako, mes norime taip pat dalyvauti su tėveliais savo, tai vat, galbūt čia jau buvo vaikų iniciatyva. Jaunieji šauliai keliavo 1863 metų sukilėlių takais. Kelionė prasidėjo Panevėžyje, vėliau jaunimas apsilankė Kėdainiuose ir žinoma Paberžėje. Tos kelionės tikslas yra duoti informacijos, supažindinti vaikus su mūsų Lietuvos istorija, su mūsų garsia praeitimi. Kelionės toks ir yra šūkis, kaip ir mūsų 1863 metų sukilėlių už mūsų ir jūsų laisvę. Ir tai jau kelintas etapas mūsų šito vykdomo šitais metais, reiškia, Šaulių sąjungos projekto, kuriame vaikai tikrai dalyvauja ir mūsų jaunimas, jisai prasidėjo Paberžėje, tai mes kovo 18 tenai, būtent tą sukilimo dieną, kada buvo paskelbta iš sakyklos, tai pradėjome tenais ir dabar čia toks kaip antras etapas yra šito viso mūsų, reiškia, numatyto projekto šiais metais įgyvendinti ir manau, kad vaikai dalyvaudami šitoje ekskursijoje, kuri tęsiasi iš Kauno per Kėdainius į Biržus, iš Biržų į Anykščius ir vėl grįšime į Kauną, tikrai daug ką įdomiau sužinos ir daug ką išgirs ir prasiveš pas save į mokyklą. Moksleiviams svarbu ne tik istorijos vadovėlėje perskaityti apie mūsų krašto kovas už nepriklausomybę, laisvą žodį, bet ir pajusti tų laikų dvasę. Su jaunimu keliaujam dėl to, kad reikia pažinti savo pirmiausia tėvynę, savo Lietuvą ir jos istoriją. Mes būtent šitoj kelionėje kalbam apie laisvės kovas Lietuvoje. O laisvės kovos tai ne tik kovos už laisvę 1944-1953 metais. Tačiau kovos už laisvę vyko ir 1831 metais, ir 1863 metais, ir 1919-20 metais. Ir kas svarbiausia, kodėl mūsų kelionė čia pro Kėdainius, dėl to, kad aš jį vadinu Kėdainius praktiškai sukilimo ir laisvės kovų centru Lietuvoje 19 amžiuje. 1831 metais čia vyko ir dalinių formavimas, 63 metais apylinkėse Šventybrastė, Montviliškė, Naujaberžiai vyko sukilėlių mūšiai su Saro kariuomenė. Mes keliaujam, sustosim Šventybrastį, paskui važiuosim į Biržus paminėti ir aplankyti Biržų mūšio vietų sukilėlių kapų, kurie buvo ten palaidoti. Draugė keliavo ir mūsų rajono jaunieji šauliai, kurie pasakojo, jo kelionėje sužinoja daug naujų įdomių faktų. Įvyko paskutinės rajono mokinių olimpinio festivalio lengvosios atletikos varžybos. Atskirų rungčių varžybose greitį, šoklumą, jėgą demonstravo rajono gimnazijų ir pagrindinių mokyklų mokiniai. Šiandieną vyksta rajono mokinių olimpinio festivalio lengvosios atletikos varžybos ir dalyviai rungėsi 100 metrų bėgime, kilometro, 400 bėgimuose bei rutulio stumimo ir šuolio į tolį sektoriuose. Ir turime ryto pagrindinės, aušros pagrindinės, kaimo pagrindinių mokyklų trejas turime ir gimnazijų šviesiosios, Krakių ir Šietos. Džiaugiamės, mažėjant mokyklų skaičių apskritai, mažėjant vaikų skaičių yra, ja, nedžiaugiamės, kad šitas varžybos pakankamai gausiai susirenka. Norinčių dalyvauti yra, kaip matom, yra ir individualistų, tai yra sporto mokyklos vaikai, kurie tiesiog nori išsibandyti save prieš pagrindinius startus, kurie mūsų laukia kitą mėnesį. 100 metrų distanciją greičiausiai įveikė Arnas Dilinskis ir Ieva Dargytė. 400 distancijoje triumfavo Rimgaudas Duderenkas ir Agnė Sruogytė. 1000 metrų trasoje nepralenkiami buvo atžaliniečiai Tadas Pavolis ir Simona Railaitė. Šuolio į tolį rungtį laimėjo Donatas Jareckas ir Aurelija Važgauskaitė. Rutulį toliausiai nustūmė Mindaugas Grigonis ir Kamilė Turskytė. Estafetėje nepralenkiami buvo atžaliniečiai.
Gimnazijų ir miesto pagrindinių mokyklų tarpe bendrakomandinėje įskaitoje surinkusios 147 taškus nugalėjo Atžalyno gimnazijos merginos ir Šėtos gimnazijos vaikinų komanda surinkusi 138 taškus. Antroje vietoje liko Krakių Mikalaus Katkaus gimnazijos merginos ir Atžalyno gimnazijos vaikinai. Trečioje vietoje įsitvirtino Šviesiosios gimnazijos ir vaikinų ir merginų komandos. Džiaugiamės, kad dabar jau galim savo meistriškumą kelti naujame atnaujintame stadione. Sąlygos iš tiesų puikios, tik tikimės ateiti ir inventoriaus. Trūksta mums visko, kad galėtume pilnai daugiau sporto šakų apjungti. Tai ir aukščio sektoriaus neturime, nors šiuo metu turime vieną pajėgiausių Lietuvos aukštininkų. Čia trenerio Vlado Kiaulakio nuopelnas. Trūksta barjerų, nors turime barjeristų. Trūksta kliūčių. Vienu žodžiu, inventoriaus praktiškai tai, ką turime iš seniau, bet ir tas jau ant šiaip stovis yra prastokas. Tai va, tikimės, kad kai bus jau baigtas stadionas, kad turėsime ir inventorių gerą. Ketvirtadienio Kėdainių garsas rašo apie jaunųjų tyrėjų ir jų vadovų iššūkius. Aiškinasi, ar Viktoras Uspaskichas tikrai trauksis iš Seimo, praneša, kad bus tiesiama geležinkelio atšaka, kasamos naudingosios iškasenos, kad skelbiami konkursai eiti Kėdainių ligoninės ir pirminės sveikatos priežiūros centro vadovų pareigas, kad Kėdainiai su Zeleno Grotskų pasirašys bendradarbiavimo sutartį, aiškinamasi, ką daryti, kad būtume saugus. Kaip visuomet, ketvirtadienio laikraštį rasite turgaus gėrybių kainas, naujų knygų pristatymą bei daug kitų įdomių žinių. Ketvirtadienio gegužės 16-osios rinkos aikštės pirmame puslapyje tai, kas labiausiai rūpi gyventojams – centralizuotai gaunantiems karštą vandenį. Savo butuose ir namuose nuo antradienio pavakarės laikinai nebeturinti šio patogumo skaitytojų laikraštį ras atsakymą – kodėl sustabdyta centrinė katilinė. Kitai skaitytojų grupiai labai aktuali publikacija apie kriaušės ir obelis, taip pat apie kai kurios kitus medžius pražudančią ligą – degligę, kurio žiedinys dar rudenį aptiktas Kėdainių rajono pašonėje. Galbūt kiek mažesnė skaitytojų daliai rūpės perskaityti, kokį ir kokio dydžio rajono savivaldybės ieškinį patenkino Vilniaus apygardos teismas. Tačiau tai iš tiesų įdomu. Trečiame rinkos aikštės puslapyje su gaisrais, vagystėmis ir kitokiais nemaloniais įvykiais susijusios aktualijos. O ketvirtas puslapis užimtas vadinamosios karštosios linijos skaitytojų klausimų ir įvairių organizacijų vadovų atsakingųjų darbuotojų atsakymų, kurie gali pasirodyti aktualūs ne tik tiems, kurie pateikė klausimus. Žinių, sveikatos ir sporto puslapiuose įvairi informacija, kuri irgi nebejotinai ras savo skaitytoje. Pristatome ilgai lauktą, naują Vytauto Šiškausko albumą Neišsiųsti laiškai. Publikos pamėgtos dainos. Nekaltinkit manęs. Menu visus, vaikystė žemė ir žinoma, su gimtadieniu. Bei dar negirdėti kūriniai. Vytauto Šiškausko albumas Neišsiųsti laiškai jau prekyboje. Rėmėjas dienraštis Vakaro žinios.